mūsų ekranuose šiandieną Kauno Žalgirio dubleriai ir Kauno rajono atleto komandos. Ir Jungtinėse Amerikos valstijose, po kurių grįžo dar stipriai. Ten dar yra ir nežinomųjų, o čia Tautvydas Baltrušaitis. Noriu, nebent turėtų būti grėsmė. O tai kryvui, bet nėra. Čia jo, prasiveržimas į kairę pusę, gražiai. Kairė ranka uždaro ataką Paulius Danisevičius. Tai Žygas iš regionų krepšinio lygos pagrinde įžaidžia tą kamulį. Atrodo, kad su abiem komandom gynyba Sabeckis ten pasilikęs. Jau įsibėgėjus sezonui. Prisijungė prie atleto ekipos ir tausoja Žalgirio dublerių vyriausiais gynėjų Dimša. Tolimam metimam yra mažų mažiausia, ką gali padaryti Levičius. Jo, metimas iš toli, per Sirutavičiaus ranka, štai ta. Kamuolys nemeikša, koks plastiškas dvi žingsnis į baudą. Labai ilgai laiko kamuolį Sabeckis ribeliui, perdavimas, du taškai iš pokrepšio. Jo. Prasiveržimas ir šį kartą bei atleto komandą sąskaitoje. Nemikša iki galo per... Čia taškas į tašką rungtyniauja trečiame ketvirtyje, o Deividas Sabeckis štai tai draugų po tokių nesėkmingų epizodų grenda iki galo, jo, du taškai iš pokrepšio. Žygytis ir Rutavičių, vienas pats gauna stogą nuo Tomo Balčiūno ir žingsniai. Baltrušaitis, jo, tolimas metimas, štai tai. Čia turi surinkęs tris asmeninės pražangas, dar gali, tikrai čia Žygo, tolimas metimas netikslus, dar viena proga Gyčiui Nemeikšai ir štai taip. Stringa, čia Sabeckis, iki galo su Egidijumi Dimša. Didžiausias pranašumas, kokį turėjo susikūrę Žalgirio dubleriai. Ir jo, 13 taškas. Čia atsako tolimų metimų. Emilis Bartninkas iki rungtynių pabaigos, čia Bieliausko stogas. Į baudas aikštelė 2 prieš 2, puikiai žaidžia dabar. Tikrai. Daugiau negu didelis čia Bartninkas. Galim tikėtis geros pergalės, turėtų užtekti tos energijos. Jis yra šiandieną. Rungtynės Garliavoje namų aikštelėje turi pripažinti svečių pranašumą. Kauno rajono atleto komanda